O dabar žiūrėkit, mūsų kovos laukas yra mintis. Kaip aš ir minėjau, mes galim pasipriešinti tvirtų evangelinių tikėjimų. Tai, kas Dievas yra, jis yra meilė, jis mane myli, jis gailestingas, jo valia aš esu išrinktas, stiprios mintis, stiprios žinios. Aš jau išrinktasis, kur mes buvome vakar Alitui, kalbėjau apie tai, apie išrinkimą. Suprasi, kad jis pasirinko, ne tu jį pasirinko, jis tave pasirinko, kad padarytų tave kažkuo. Kaip stipru žinoti, kai yra atstumimas ir panašiai, kad visi atstumė, Tėvas tave išrinko. Kokia stiprytė, sako, kokia maitinanti, kai ateina niūrios mintis. Ir kad tuose niūriose mintyse, tuose daugiau negu nugalėtojas per tą, kuris mūsų pamilo.